Sveiki draugai, sveiki bendraminčiai. Manau, kad daug neverta šnekėti apie tos sisteminius propagandistus, zombius, tokius kaip Skirmantas Malinauskas. Va tas jo postas paskutinis, kuriame jis džiaugiasi dėl to, kad YouTube'as pašalino Vaido abu kanalus, išrašo visokias nesąmonės, kad Vaidas tyčiojosi iš Azov karių. Paskutiniu metu savo kanalus augino skleisdamas gandus apie mirusius žmonės, panaikinti visi jo kanalai, sudegė orkų investicijos, bla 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 bla. Žodžiu, čia apie jį neverta net kalbėti. Jis net nėra kažkoks tai politinis oponentas, politinis priešininkas, nes su politiniu priešininku, su politiniu oponentu galima šnekėtis, galima diskutuoti, galima nesutikti vienas su kitu. Bet kada žmogus džiaugiasi, kada yra jo atveju atliekama cenzūra ar dar kažkokie veiksmai, tai parodo, kad yra jis pats pačiame žemiausiame lygyje. Tie, kurie seka Skirmantą Malinauską, ten gal 5000 laikų po to posto, komentarų, ten zombiai komentuoja, džiaugiasi, kai kurie net siūlo deginti Vaido temperį. Nu, žodžiu, visiški zombiai praradė bet kokį žmoniškumą ir apie jos net neverta kalbėti, tiesiog jiems yra įrašyta programa, ta neapykantos programa, jie net patys to nežymai, tiesiog žemas lygis apie jos kalbėti, tiesiog mes turime kažkaip išgyventi tą laiką. Aš manau, kad karas sustatys daug daiktų į savo vietą, bet aš noriu pakalbėti ne apie Skirmantą Malinauską, velniop jį. Aš noriu pakalbėti apie kai kuriuos jums žinomus žmonės. Aš apie juos jau esu kalbėjęs. Dabar pasižiūrėjau, čia neseniai laidoje buvo sveikatos ir teisės instituto lyderis Jankūnas, kuris aiškino ten laidoje apie vakcinų žalą, apie įvairias tas problemas, su kuriam susidūrėma dabar po skiepų, bet aš gerai pasidomėjau sveikatos ir teisės instituto dokumentais ir pats Jankūnas buvo už vyresnių žmonių suskiepijimą. Yra toksai Rimas Jankūnas, sveikatos teisės instituto lyderis ar direktorius. Aš jau apie jį esu kalbėjęs, aš tos temos neliesiu, tai marmalų tema, kurioje aš kalbėjau apie tai, kad jis ragino ir palaikė vyriausybės programą sumarmaliuoti vyresnius kaip 65 metų žmonės. Aš tos temos nenoriu liesti, čia yra kiekvienas meninis sprendimas, jam tai ant sąžinės. Jis, bet aš apie jį noriu pašnekėti trumpai dėl to, kad jis paliko komentarą po to sisteminio propagandisto Skirmanto Malinausko postų ir paliko komentarą, kas liečia Vaidą, teisingiau cenzūrą. Ir tas komentaras tiesiog padeda galutinį tašką apie jo žmoniškąjį tipažą. Ir pasakysiu daug riebiau, jį pastato į tas pačias Šurajevų, į tas pačias Valatkų, į tas pačias Miliutės, į tas pačias Puprickaitės ir tų visų sisteminių propagandistų gretas, kurie viską padarytų, jeigu jie turėtų absoliučią valdžią, kad užčiaupti burną kitiems žmonėms, kurie masto kitaip, kalba kitaip negu jie. Jį galima Jankūną dėti į tą pačią žmonių grupę. Kodėl? Klausykitės. Jis komentuoja po Malinausko postu. Nekenčiu cenzūros, bet taip, šitas per daug še skleidė. Mažai kas gali lygintis nebent LRT. Menkysta Jankūnas, jis nesupranta, kad jam gali nepatikti Vaidas, jis gali būti visiškai priešingos nuomonės apie tai, ką šneka Vaidas, nors jis ten, Vaidas visiškai nepolitinis žmogus, ką jis šneka. Jisai šneka apie tai, kaip jis suvokia pasaulį, kaip jis mato pasaulį. Bet tie velniai, jie tiesiog jaučia tą šviesą ir jie pradeda tiesiog blūdyti, jie nenori girdėti tos
kitos nuomonės, ar ir galų galę, jeigu jam nesinori girdėti, tai tu patylėk, bet ne, jis ateina pas Skirmantą Malinauską ir jis palieka tokį komentarą, kuris aš jį apibūdinčiau kaip lindimą į tiems sisteminiams į gerą vietą. O kaip kitaip pavadinti? Kaip žmogus adekvatus, kuris dedasi kažkokiu tai ekspertų, visuomenininkų ir taip toliau, gali būti už cenzūrą? Aplamai, kaip žmogus gali kitam užčiaupti burną? Ir lyginti Vaidą su LRT, tai parodo, koks jis iš tikro menkysta. Ir kas įdomiausia, aš jau tai mačiau, kada jis nepripažino savo tos klaidos, kada mes kalbėjom apie tos marmalus, bet tiek to, aš tą tokį slidų dvigubų standartų tipažą jau mačiau tada. Bet problema yra tai, kad dauguma jo gerbėjo kaip ir nusisuko nuo manęs ir labai ten prieštaravo, kad aš skleidžiu kažkokias tai nesąmonės ir tiek žmogus neva gero Lietuvos visuomeniai padarė. O kaip aš drįstu viešai apie jį tokius dalykus kalbėti? O ką aš tokio pasakiau, kad jis nieko nežinodamas apie tą Pfizer še rekomendavo marmaliuotis vyresnių žmonės ir viešai palaikė Lietuvos vyriausybės tą programą. Ir palikime tą temą šone. Aš kalbu ne apie tai. Bet kada jis ateina ir kalba apie cenzūrą, ką tada galvoti apie tokius žmonės? Aš sakau, jis atsistoja kartu su Valatka į vieną eilę. Kaip galima užšiaupti burną, užrišti liežuvį kitam, kitaip mąstančiam žmogui. Jis ateina ten pas Janutienę, kalba tas nesąmonės, rodo tas lentelės visokias, dedasi didžiulį ekspertų. Jeigu ponas Jankūnai, net jeigu jūs kalbate tas nesąmonės, jūs turite teisę tą daryti. Janutienė kalba daug šizofreninių dalykų, bet ji turi teisę turėti tą savo kanalą ir kalbėti. Bet jūs ateinantė pas padugnės Malinausko jo anketą, po jo postų ir paliekate komentarą, jūsų tais kartu zombiais, kartu džiaugiatės, kad Vaidui yra užblokuotas YouTube kanalas. Man tai su juo viskas aišku, su juo taškas, bet tiems jo gerbėjams, ar aišku, ar dar kas tokio turi įvykti, kad jūs suprastumėt, kokie žmonės manipuliuoja jūsų žiniomis, jūsų jausmais. Va ir čia buvo komentatorė, kuri paklausė jo, po jo komentarų negraužė sąžinę dėl senukų, kuriems rekomendavote marmalus. Ir žiūrėkit, ką jis atrašo. Ne, sąžinė negraužė. Jis net nesigailė. Jis nepripažįsta, kad padarė klaidą. Labai ribotą laiką, labai ribotom žmonių grupėms marmaliuotis buvo tikslinga. Be to, nei jūs, nei aš prieš 2 metus negalėjome žinoti to, ką žinome dabar. Ir jis ten toliau dar daugiau nesąmonių parašė. Kas yra melas, aš tikrai žinojau. Aš, kada Pfizer atėjo su savo tais pasiūlymais ir su savo tais marmalais, aš žinojau apie Pfizer beveik viską, kiek Pfizer korporacija yra gavusi baudų iš Amerikos federalinės vyriausybės už dokumentų klastojimą, už sveikatos pareigūnų Europos šalyje papirkimą ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, jūsų ir buvo pareiga apie tai kalbėti viešai, kad žmonės suabejotų viskom, ką jie teikia, bet jūs ten prisidengia kažkokiais ekspertais, mokslininkais, ten tas lentelės, kur žmonėms nieko tos lentelės nesakė. Žmonės tiesiog buvo prigazinti ir visi laukė kažkokio tai mesijo, kažkokio tai daikto, kažkokio tai išsigelbėjimo. Ir tai yra jūsų taip pat kaltė. Bet sakau, tą temą galime palikti ir apie ją nekalbėti, bet tai,
kad jūs esate už cenzūrą, parodote, kad jūs, jūsų iš tikro lygis yra labai, labai žemas. Jūs nesvarbu, ką jūs baigėte, kokius mokslus, jeigu jūs esate už cenzūrą, jūsų lygis yra labai, labai žemas. Jūsų lygis yra Šurajevo lygis. Oi, klystu, Šurajevo lygis yra aukštesnis. Jis bent žaidžia atviromis kortomis, o jūs esate tokie kaip, kaip tas žaltys, slidus, norite ir Malinauskui būti įtikti tiems sisteminiams, ir, ir Lietuvos visuomeniai. Toks, žodžiu, čia žmonėms spręsti, aš tiesiog perskaičiau jūsų komentarus ir aš jūsų neteisiu ir kas aš toks, kad jūs teisti, bet aš sakau savo nuomonę, jeigu jūs esate už cenzūrą, jūs esate labai žemam lygyje. Ir va tokie komentarai, kaip Kristinos matu, čia kaip du kartu, čia bet koks žmogus turėtų tai suprasti, jeigu jis yra adekvatus. Žodžio laisvė jau visiškai amen, ko ne sovietiniai laikai, gali būti už ar prieš, ką žmogus sako, bet laisvas žmogus niekad nebus prieš kito užčiaupimą. Va, aš jūs, ponai Jankūnai, uždaryčiau kambaryje visai dienai ir paleisčiau per kolonėlės va šitą frazę kokį tūkstantį kartų, kad jūs ją klausytumėt. Laisvas žmogus niekad nebus prieš kito užčiaupimą. Laisvas žmogus niekad nebus prieš kito užčiaupimą. Ar jums, Jankūnai, daina tas ar ne? Taip pat čia užmačiau komentaras, profesorius Algirdas Degutis rašo, Malinauskai, diskusija su bet kurio iš jų pralaimėtum. Bet kurio iš jų ten Malinauskas įdėjęs nuotrauką su Kemperiu, ten ir Algirdas Paleckis, Laurynas Ragelskis ir Vaidas. Todėl džiaugiesi, kad jos Lietuvos vasalatas nuslopino. Tai taip, jie džiaugiasi, jie, kaip sakau, jų yra toks tipažas. Jie bet ką padarytų, kad galėtų visiems užčiaupti burną, kas masto ne taip, kaip jie. Ir aš jau nekalbu apie to zombius, čia komentatorius, kurie net grasino ir padegti Vaido Kemperį. Tiesiog visiškas Lietuvoje vyksta bespridėlas. Ir tai daug ką pasako, kad mūsų laukia tikrai nemalonus. Ir tokie mūsų likimą kur mūsų likimą apspręs tokie įvykiai. Aš galvoju, kad karas vis dėlto teisė Lietuvos žemė, nes visi požymiai tam yra. O jums čia patiems spręsti, kuom jūs tikite, ką jūs klausote. Ir bet ta mintis mano pagrindinė yra ta, kad žmonės, kurie yra už cenzūrą, nesvarbu, ar tai Jankūnas, ar tai Malinauskas, jie yra labai, labai žemo lygio. Ir tie žmonės, kurie jais seka, yra tokie patys labai, labai žemo suvokimo ir žemo supratimo. O, kaip sakiau, Jankūnas tai toksai slidus žaltys, kuris nori įtikti ir vienai pusei, ir kitai. Nes adekvatus normalus žmogus niekada nebus už cenzūrą. Nesvarbu, ką jis bekalbėtų, jūs, ponas Jankūnai, kalbėtumėt savo nesąmonės apie tos marmalus, ar, ar ponė Janutinė savo šizofrenijas varytų, jie turi turėti teisę tai daryti. Ir, kai, ir kada jūs esate už cenzūrą, tai jūs pastato kartu su tais į vieną eilę. Patinka jums tai ar ne. Tai tiek tada šiam kartui, kaip ir viską pasakiau, asmeniškai norėčiau padėkoti Jolantai, Andriui, Rolandui ir Artūrui. Dėkui jums labai. Nežinau, kiek aš čia prabūsiu tam YouTube'e, tai tik laiko klausimas, kada ir mano tą kanalą atjungs. Bet žinokite, gal tai net išeis į gerą, nes aš perklausiau porą Vaido Žemaičio laidų jau ne YouTube'e ir
tiesiog jaučiasi visiškai kitokia kalbėjimo maniera ir jaučiasi, kad žmogus savęs nevaržo. O YouTube visą laiką reikia apgalvoti kiekvieną žodį ir tas tave truputį varžo. O kada žmogus save pradeda cenzuruoti, kontroliuoti, jis pats nejaučia, kaip jis pradeda keistis į blogąją pusę. Tiesiog jis apsideitina. Ir nereikia tos būti labai jau ten įsikibusiam į tą YouTube'ą. Tai yra jų platforma. Pagrinde čia ne YouTube'as kažką, tai aš manau, ten daro tiesiog Lietuvos administratoriai nusinčia kažkokius tai užklausimus, prašymus, kad jie veikia prieš Lietuvos valstybę ar panašiai, ir YouTube'as ten turbūt per daug nesigilina ir užbanina. Tai prie ko aš vedu, kad Lietuvos ta problema yra skundikai visur visur kame. Ir va, tokie gal jankūnai saliai stukalina, tokio tipažo žmonės turi minti, kurie tiesiog trina rankomis, kada yra kažkas užcenzuruojama priešingai mąstantys žmonės, jie tiesiog trina rankomis. Va, tokie žmonės yra iš tikro problema, kurie bet ką padarys, kad kitą užblokuoti ar užcenzuruoti kažkaip. Ir tie, kurie palaikote, ar vienaip ar kitaip juos sekate, pagalvokite apie tai, kas yra jūsų tie kumyrai. Tai kaip ir viskas tada. Tikiuosi, supratot mintį, ką norėjau pasakyti. Ir būkite sveiki tada ir iki kitų kartų.